LDK 2030. Sveiki, Laisvosios bangos klausytojai. Pradedame laidų ratą LDK 2030. Mūsų pašnekovas yra Aivaras Lileika, tyrėjas, kaip jis pats save pristato, ir jį kalbino aš, Arūnas Brazauskas. Na ir pirmasis klausimas Aivarui yra, kodėl LDK ir kodėl 2030? Iš tikrųjų buvo, galvojom, kaip prieš tai buvusi laidų ratą Žiauri tikrovė paversti tokiu teigiamesniu reiškiniu, pozityvesniu. Ir ta Žiauri tikrovė galbūt kažkiek tai, kurioje, sakykime, kasdienybėje mes susidurėm pakankamai, ypač masinėse informacijos priemose, nežiūrint, kad ir graži tikrovė yra. Bet pasižiūrėjau, kad turi būti inkaras, kuris mus veža į ateitį. Ir matomai tol, kol mes kaip asmenis, kaip piliečiai, kaip žmonės bendrai, kaip visuomenė nesutarsim, kas mes buvom praeity, kas mes esam dabarty ir kas mes būsim ateity, mes neturėsime, taip sakant, to inkaro, kuris mus veža. Dabar dėl tų inkarų, ratų ir kitų dalykų. Na, štai žodis ratas, jis reiškia sukimas į ratų. Kiek supratau, tai yra bandymas sulietuvinti žodį ciklas. Bet iš tikrųjų, istorija, jinai, taip jau norima, kad jinai eitų į priekį, o nesisukiotų ratų. Bet vis dėlto, pavadinimas LDK, kur aš išvelgiu Lietuvos didžiąją kunigaikštystę, to pavadinimo santrumpa, tarsi mus gražina atgal į tos laikus, kurie buvo. Taigi turim ratą. Tai kaip čia vis dėlto yra su tais istorijos ratais ir su LDK? Labai gražiai pasakėt, ratas iš tikrųjų mašina be ratų nevažiuoja, kaip ir gyvenimas nevyksta be papročių rato kažkokio, tai ar be įpročių rato, kur kiekvienas atsikeliam, išsiplaunam dantis, susišukuojam ir dėl didžiąją dalim dantų pastos dangtelė, taip, o gal geriau iš visos obolių actų švelniai vandenį atskėdę. O geras patarimas. Ir žodžiu, yra ratas tam tikrų papročių ir įpročių, kurie kuria mūsų kasdienybę ir ties kuriais mes nesusimastome. Ir tai, kas mes esame šiandien, mes iš tikrųjų esame dalinai ir tos praeities ratose tame vežime. Aivarai, jeigu teisingai supratau, pakeitę kelis ratukus, mes galėsim paskui keisti didesnius ratukus, dar didesnius ir tada mūsų istorija galbūt pradės riedėti ratais. Kita kryptim. Matomai, aš trupučiuką vėl kitaip žiūriu, kadangi šitų ratų istorijos tu jau nebepakeisi, kaip ir praeities, mes galim tik pakeisti to vežimo kryptį, kurią judame. Ratai seni, kryptis nauja. Taip, ratai nesudylami, kaip ta Eglė Žalčių karalienė, kuri ten buvo užduotis. Geležinės kurpės, kurias tu turi sudėvėti. Jo, ir neš, lygiai taip pat mes, kiekvienas šios valstybės gyventojas, turime tos ratus, kurių mes nieko met nesudėvėsim, bet kurie mūsų sudėvės. Tai yra ratas. Ratas įpročių papračių. Ačiū ratui už tai, ką jisai su manim padarys. Ir dar vienas yra atsitiktinumas, ne atsitiktinumas, bet senaja sanskrito kalba. RTU arba ritu yra papročių ir teisinis savadas, pavadinkim, taip. Rtu, ritu, ritualas. Taip, tai yra sietina su tom ir todėl šitos laidos, aš taip įsivaizduoju, kad tai gausis vis tiek sąveika mūsų visų su savimis pačiai, su savo praeitim, su savo dabartim ir galimai tas galbūt inkaras, kur mūsų dugną traukia, galbūt nebūtinai dangų patrauks, bet link žemės tikrai. Aivarai, mes ratuku patrypčiojom, pasisukiojom aplink pradinę temą šitų paskaitų rato, bet gal jau laikas mums būtų tiesių taikymų važiuoti į priekį tavais ratais. Tai gal primint, norėtųsi išsamesnio koncepcijos dėstymo. Jo, taip ir labai geras palyginimas gavosi su tais ratais, nors turėjau omeny galbūt daugiau istorinį, kažkokį tai bagažą, tai pavadinkim, arba turtą, kurį mes turime. Ir vienas, kas akivaizdu, kad jeigu tu nesi vairuotojas šitam vežime, jeigu tu to vežimo arba automobilio, tai pavadinkim, su tais ratais pats nekūrei, tu esi tiesiog arba nuomininkas, arba šiaip
žmogus, kuris gavo dovanai kažką tai ir nelabai supranta, ką davo. Tai taip ir mūsų valstybė, taip ir mūsų tauta yra lyg medis. Ir jeigu medis yra be šaknų, tai jis yra tiesiog lenta kito sukalstame karste. Tai šiuo atveju į mūsų valstybę pasižiūrėjus, mes galim pasižiūrėti, kaip mes ieškom prieglobšio vakaruose, kaip mes ieškome prieglobšio rytuose. Ir tai prasideda nuo tų galimai laikų, kai prarandam kažkokią tai savasties gabalą, savo šaknų ir glaustomės tada. Ir tos mintis, kurias mes čia kartu pabandysim gildenti, yra dalinai įtakotos dviejų dalykų pas manęs, kaip ir bendra istorija. Tai yra du mato vienetai tikrovės, istorinės tikrovės. Vienas yra chronos. Laikas. Tai yra laiko vienetai. Ir kitas yra kairas, tai yra galimybės arba kokybė. Ir tik tai šitos du sudėjus mes turime tą gyvatos kiaušinį, gyvybę arba gyvatę, kuri veja man kiaušinį. Tiesiog aš matau, o klausytojai nemato, kai Paivaras daro pirštų spiralinį judesį ir man jau vaidenasi DNK spiralės arba kokios nors kitokios gyvatės, kurios vejasi apie pagaikštį, kuris galbūt yra stuburas, galbūt pasaulio medis, nežinau, kas tai yra. Tai gal truputėlį apie tą gyvatos kiaušinį, vis dėlto tai metafora ar tai tam tikra sąvokų sistema? Tai yra sąvokų sistema, galim pavadinti, kuri buvo, sakykim, ir yra iki pačiai dienai susiformavusi tam senajam pasaulyje, iki krikščioniškame, ant visiškai kitų galbūt ne linijinio laiko, o būtent ant laiko kaip apskritimo, kaip rato, kuriame ne tai, kad ciklais viskas kartojasi, o kokybiškai auga kiekvieną kartą, jeigu visam šitam gyvybę, sakykim, vejančiam reiškinį, kuris susideda iš chronoso ir kairoso, lydi jos dvi moteris visą laiką. Dabar prasme, tai nėra du vyrai atsitiktinai, bet jos lydi dvi moteris. Ir chrono palidovė visą laiką būdavo, arba kurono galim šiek tiek sulietuvinti. Kuronas, taip. Man tai laivas. Šiaip senasis nemano pavadinimo, žinau. Kurienas, kuronas. Labai teisingai, tai yra senasis nemano pavadinimas ir šitose laidose mes pasieksime tą tašką, kur 17 amžiaus žemėlapiuose Nemunas dar vadinamas Chrono upe. Lietuvos didžiosios kunigaikštystės žemėlapis galim iš tikrųjų pamatyti Chronon, nu, nieman. Tai, žodžiu, irgi savotiškai susisieja su mumis, bet Chrono palidovė, to Kurono, sakykime, kūrybos, kaip ir kiekvieno čia turbūt klausytojo, palidovė yra neišvengiamybė. Ir būtent, būtinumas, būtinybė. Jo, būtinybė, neišvengiamybė. Kai tu pradedi kurti, tu neišvengiamai pradedi sąveikauti su tikrove. Ir tada, visą tai dalydami, mes kūrėme tą gyvybės lukštą, kuris yra užpildytas jau ne chronologijos, o kokybės, kuris susideda iš ideologijų, susideda iš religijų, iš politinių sampratų, iš filosofinių sampratų, iš kultūrinių. Ir kiekvienas išorinis, sakykim, žmogus, tauta, valstybė yra pavaldytam išoriniam, chronologiniam, bet tas kairasas yra turinys. Turinys, kuris apsprendžia, kas tame kiaušinėje. Ar jisai supuvęs, ar iš jo iš viso išsiris kokybiškai naujas darinys viščiuką, sakykime. Tai ir pagrindiniai mūsų įvaizdžiai iki krikščioniškai Lietuvoj, dabar kaip tik artėja praėjo Velykos ir mes visi daužėm tos kiaušinius ir denome kaip gyvybės kažkokį. Pridaužėm krūvą galimybių. Taip, tai tiesiog tai yra galimybė. Kas iš to kiaušinio išsirys, iš tikrųjų priklauso nuo mūsų visų. Todėl ir laidos LDK 2030, nes aš tikiu, kad kiekvienas klausytojas aktyviai dalyvaus, yra Facebook'e sukurtas ir tinklapis 2030.ldk ir aš manau, kad tos laidos taps daugiau interaktyvios, kur sąveikoje mūsų visų mes galimai turėsime. Tos spiralės galbūt pradės suktis kitaip, kiekvieno klausytojo ir galvoj, ir gal aplinkoj, ir galimai valstybė. Daugelio galvos, na, vienai par kitai panašios į kiaušinį, pačia gražiausia. Taip. Prasme. Kaip ir žemė, beje. Kaip ir žemė, beje, taip, jinai turi dar netgi specialų pavadinimą, tas žemės kūnas geoidas, nes į nieką nėra panašus daugiau tas kiaušinis. Taip,
Tai va, ir būtent tas geoidas, kaip jūs gerai paminėjote, ir tokį, kokį pavidalą mes įsivaizduojame, tai, sakykime, žodis geopolitika įtakoja mūsų sampratas. O geopolitika tai yra žemės valdymas. Ir va tas žemėlapis, arba tie geoidai, kiaušiniai, kurie pas mus iš apačios dažnai į galvą permetami, nors turėtų galimai būti tam toj vietai, kur priklauso ir kurti gyvybę, o ne suspaudę galvą kelti tos skausmus. Tai yra labai paprastas dalykas. Žiūrėkite, šiandien yra Lietuvos Respublika. Ir aš tik pasakau, mes iš kartais įsivaizduojam, kad Lietuvos Respublikos sienos yra baigėsi ties žemai, ties Kalvarija, baigėsi ties... Na taip, kaip supiršę žemėlapį. Nu taip. Ir taip pasiro... O sienų tai iš tikrųjų nėra? Na, viskas yra tik tai mūsų galvo. Jo, bet mes jas įsivaizduojam... Kokiam nors kurmiui, arba vabalėliui, arba kiškučiui sienų nėra. Jo, tai yra mūsų vaizdinių pasaulis. Tai yra ta žemėlapį, mentalinį žemėlapį. Iš vienos pusės mes atsinešam, iš vienos pusės mums yra įteigiama ir iš kitos pusės mes kaip sąmoningi asmenys dalyvaujame, kurdami tiek savo asmeninę naudą ir asmeninę erdvę veiklai, tiek ir kitiems. Ir tos laidos, aš taip manau, padės galbūt tą mentalinį žemėlapį, kurį mes įsivaizduojam labai siaurai šiai dienai ir jisai pamažu vis siaurėja ir siaurėja, kaip po tokį kokybės žemėlapį galimai, kur to lukšto sienos buvo, sakykime, tiksliai žinomi ir prie Juodosios jūros, ir prie Baltijos jūros, ir čia visai neseniai teko dalyvauti vienam renginį, kur žmonės atsistoja, kaimelį vienam sako, Lietuva ir Vengrija, sako, taigi siena Lietuvos Vengrija, sako, kaip čia gali būti, buvo laikas, kai buvo ir Lietuvos Vengrijos siena, sunkiai suvokiami dalykai, bet tai yra tas mentalinis žemėlapis, kurio mes nesuvokia. Mes nesuvoksim, kieno mašinai sėdim, kokioj mašinai, kokie to mašinos ratai ir kas yra tas tikrasis vairuotojas viso to įrenginio. Ar mes kalbėsime apie tuos vairuotojus, kurie galbūt vairuoja dabartinę Lietuvos Respubliką? Aš ne visai noriu sukurti tokį įspūdį, kad čia klausiu apie sąmokslo teorijas kokias nors, bet tie vairuotojai gali būti ir idėjos tam tikros, tam tikri seni ratai, seni prietarai, senos pažiūros ir taip toliau. Matot, jeigu pažiūrėsime, kiek lietuvių asmenybių lemia, sakykime, Europos ekonominį gyvenimą, arba geopolitinį, arba filosofinį, arba kitokį, mes vargiai suskaičiuosime bent 10 vienetų, o gal net ir dar mažiau turime, tai iš tikrųjų mes esam sudedamoji dalis tam tikrų reiškinių ir jeigu tai vardinama kaip tarp rytų ir vakarų, aš visgi to neįvardinčiau kaip tarp rytų ir tarp vakarų, nes jeigu paimsim Gedimino koncepciją, sampratas, kurisai pabandė kaip tik apjungti visus rytus vakarus, o iš tikrųjų tik tai bizantiškąją Romos ideologiją, vatikaniškąją arba katalikiškąją Romos ideologiją vienoje valstybėje, kur pasakė, kad aš sukursiu taiką ir tokį pasaulį, apie kokį krikščionis net negali pasvajoti. Tai buvo konceptas, kur be priešpriešos ideologijos imamai kaip visuomenės arba kaip asmens tarnai, bet ne priešingai. Tai yra labai svarbu suvokti, kad tauta, asmuo gyvena ne dėl ekonominės sistemos arba dėl istorinės netgi kažkokios sistemos. Ir ekonominė sistema arba istorinės arba šiaip kažkokios sistemos negyvena dėl tik tai kažkokių materialinių ar piniginių vertybių, bet yra viskas priešingai. Yra pinigai, kapitalas, visos tos ideologijos tarnauja tai ūkiniai, ekonominiai sistemai, kuris susideda. Kartais tarnauja, kartais netarnauja. O ekonominė sistema tarnauja tautai ir asmeniai. Ir jeigu tai yra sukeičiama vietomis, tai šiuo atveju mano nuomonė, mano, čia jau galimai bus daug ginčių, mano Gediminas bandė pastatyti prieš priesą. Kitaip tariant, Gediminas gali būti mums šioks toks pavyzdys, rodantis mums kelią į ateitį. Apie tai pakalbėsime kitoje mūsų laidos dalyje. LDK 2030.
Mėly laisvosios bangos klausytojai, džiugu, kad jūs su mumis, jūs klausote paskaitų rato, kaip jį įvardijo paskaitų autorius Aivaras Lileika, paskaitų rato LDK 2030. Ir su jumis esu aš, Arūnas Brazauskas, kuris bando Aivaro mintį suprasti. Ankstesnėje paskaitų dalyje mes kalbėjome apie asmenis, tiksliau, apie vieną asmenį, Gediminą, kuris yra tarsi kelrodis savo pažiūrom, savo ideologijas gali būt mums tam tikrų vedlių į ateitį. Aivaro nuomonė tokių žmonių yra daugiau. Taip, tie žmonės, aš dabar paimsiu kaip palyginimui, prieš pakalbėdamas apie konkrečius asmenis, šiokia tokia politinė teorija, šiaip pat žodis politėja, yra graikų sąvoka, kilusi iš polis ir, sakykim, miesto valdymas, arba gyvenvietės, arba pilies vertimas valdymas. Ir galimas vertimas politėjas tiesiogiai lietuviška būtų kaip pilietija, nes polis atitinka lietuvišką pilietyje. Jo, o mes versdami iš lotyniško respubliką, kuris daugiau atitinka bendruomenę arba bendrabutį, galim tai pasakyti, praranda tą žavisį, kuris suskamba Platono originalę, beje, rašosi ne Platonas, o Platys. Jeigu pasižiūrėsite... Lato. Platys. Platys? Taip, originalėje, graikiškam, senaja graikų kalba, jis yra Platys. Ir jo knygoje Politėja, kuri lietuviškai skambėtų kaip pilietė, yra vienas galbūt iš konceptų apie asmenis, kuriuos mes galime prileisti prie valdymo. Arba na, taip, jie turi būti ypatingos kokybės vis dėlto. Taip, ir yra palyginimas apie urvą, Platono urvą, kuriame yra asmenis, žmonės, kurie pakliuvę į kvailysčių kažkokių tai vaizdinių spastus, kuriems rodomas cirkas, kuriems kažkoks tai šešėlių teatras rodomas, kurie aptarinėja, rodomas lėlės. Ir tik tai mąstantis, tik tai asmenybė išsiugdęs asmuo, asmeniškumą kažkokį asmeninį požiūrį, sugebantis jį pagrįžti ir apginti, jisai pradeda būsti iš to bendro sapno, kurį jisai sapnuoja nežinodamas kodėl ir nesupranta, kodėl jis tą daro. Ir tada jisai patiria tikrovę ir lėtai atveria duris proto dėka ir taip lyg svogūno sluoksnius jis pradeda lupinėti tą tikrovę, pastebėdamas, kur čia lėlės, kur čia šešėliai, kur čia tie didėjai lėlininkai ir lėtai skyla link to, sakykime, tikrovės kažkokios tai sampratos. Ir tik ją patyręs, tą tikrovę, anapus urvo, kur suvokia, kad tai, ką mes čia sukuriam, iš tikrųjų yra papročiai daugiau ir įpročiai, ją suvokęs asmo gali tapti to visuomenės tarnu. Ir tačiau jis turi irgi įsisąmoninti, kad su tais aplinkiniais apie pokytį bus labai sudėtinga kalbėti, nes jie jau yra įpratę. Aštuntą eiti darbą, sakykime, penktą grįžti, gyvenimą matuoti valandomis, kai, sakykime, dar visai neseniai pas mūsų močiutės matavo mėnuliais. Tai yra energijomis, kurios įtakoja gamtą ir čia laikas sėti, čia laikas ar, čia laikas pjauti, laikrodžiai trupučiuką kitą funkciją atliko. Tai šiuo atveju tie žmonės, kurie įtakojo visuomenę mūsų istorijai, yra labai daug ir kiekvienam šimtmetyje bent kelis atrasime. Tai pavyzdžiui, jeigu paimsime visiškai nesenus įvykius, tai neseni įvykiai man tai yra prieš gerą nepilną šimtmetį, tai Basanavičiaus, sakykime, tasai sugrįžimas iš Bulgarijos ir bandymas atgaivinti tai, kas buvo beveik išnygę, tą lietuvybę, tą Lietuvos didybę kažkokią tai mistinę. Kudirką, kuris tautinę giesmę parašė ir iš olaus lenko filo, taip sakykime, pavirko lieto filo. Paimkime Valančių, kuris suvokęs alkoholizmo žalą, pakvietė visą tautą burtis prie blaivybės ir tas neginkluotas pasipriešinimas okupaciniai sistemai šiek tiek aplenkė į Radžyvą Gandį, sakykime, netgi pagal priemonės, kaip viskas buvo pasiūlyta. Paimkim tada Kosčiušką, kuris atstatinėjo valstybę ir laidų metu mes paskaitysim Lietuvos vyriausybės lietuvišką kreipimąsi 1794 metų į gyvenimą.
gyventojus, kad gintų toliau savo laisvę. Pažiūrėkime į Daukšą, į Donelaitį, pagaliau, net jeigu į Gediminą, tačiau mes pasižiūrėsim, tai nustepsim pamatę, kad už Gedimino visų veiksmų iš tikrųjų stovi, jeigu imti tą legendinę, taip sakykime, mitologinę dalį, mes nustepsim, kad iš tikrųjų stovi Žynys Lizdeika, kur Gediminas tik sapnuoja. O Lizdeika aiškina, ką jisai turi daryti. Tai gal tas pasakojimas apie Gedimino sapną yra toks būdas priminti, pasakyti, perteikti tiems, kas supranta, idėja, jog Lizdeika buvo tarsi toks, na, pas mūsų sakoma, pilkasis kardinolas, bet iš tikrųjų tam tikras, na, tarpininkas tarp Gedimino ir... Bet tai, ką jie kūrė, nežiūrint, kas ir ką kūrė, bet kad jie sutarė ir kūrė sutardami, mes matom, kad to pasekoje mes turime kūrinius, kurie išsilaikė ne vieną šimtmetį. Kai mes kūrėm nesutardami ir tik tai, sakykime, asmeninį tą gerbuvį, tada mes tikrovėje nebeturime tautos. Mes turime galbūt stiprių kažkokių tai asmenybių, kultą reiškinį, bet su tai asmenybėm viskas ir baigėsi. Jeigu mes pasižiūrėsim, kiek paliko, pavyzdžiui, stiprios tokios asmenybės kaip Brazauskas politinių mokinių, arba ir gerbiamas ponas Landsbergis, kiek yra politinių asmenų? Ir vienas, ir kitas, jisai veikia konkurenciniai aplinkoj. Tai ką aš ir kalbu. Vargu, ar mokinystė ten buvo toks jau labai lengvas dalykas. Ir siekiamas dalykas. Ir siekiamas, jo, tai daugiau galbūt gynybinės kažkokios įtakos kovos dalinantis kažką, tai bet tauta yra vienas iš įdomiausių savokų, kurią mes galime atrasti senojų graikų kalboje, galime atrasti senojų keltų kalboje ir senojų lietuvių kalboje ir beje sanskrito berods yra taip pat ta savoka vartojama. Tai mano samprata, pati kalba yra sąveikų su tikrove kalba. Ir ta kalba yra kaip susitarimų, kaip instrukcijų rinkinys apie tikrovę. Ir jeigu mes nesutarsime, mes niekada neturėsim tautos. Tai mano samprata, kuri gali būti ir klaidinga, bet pažadinkim vaizduotę, sakykim, šiek tiek. Tai kai aš ištiesiu 100 litų tau, Arūnai. Na, mes... tai yra menami menama 100 litų, nes galiu paliūdyti, kad 100 litų šiuo metu. Bet tai būtų malonu. Jo, ir... tauta ir įvyksta tauta. Tauta yra dalybos. Ir va ta energetinė, sakykime, ir materialinė, ir kitokia, dalybos ir kuria ją. Ir tame sutarime, jeigu tai yra konceptas arba samprata, kuri užtikrina gyvybingumą, jinai įsitvirtina ir pradeda skleistis gyvybės žiedais, pradeda skleistis to kairosu, sakykime, kur tas kiaušinio lūkštas užsipildo staiga to turiniu, iš kurio po to žiūrim, kas išsirita. Kažkas gražaus gali ir atsirasti. Jo, bet tai mes turime nebėgti nuo tų reiškinių, bet priešingai jungtis. Ir šiai dienai mes, jeigu pasižiūrėsime į Lietuvą, į tą emigracijos mastą, į savižudybę mastą, alkoholio, sakykim, suvartojamus mastus, mes matome, kad neturėdami, nesutardami, kas mes būsim ateityje. Visiškai mūsų praeitis baigėsi ties 2009 metais, nežiūrint, kad oficialioji, tai pavadinkime, istoriografija. O prasideda nuo žmogžudystės, nuo pranešimo apie... Ir tai apie... nuo kriminalinės kronikos. kriminalinės katalikų pasaulio kriminalinės kronikos apie tai, kad kažkokį tai asmenį, kuris pažeidė vietinius įstatymus, nubaudė už vietinį įstatymų mirties bausme. Taip, tai čia dar geresnė interpretacija. Ir iš tikrųjų taip ir buvo. Aš pasakiau, kad kriminalinė kronika, aš buvau ne visai teisus, nes šventasis vėliau tapęs, jisai iš tikrųjų pažeidė įstatymus, jis buvo perspėtas ir po to, kai jau nepaklausė viso to. Taip, tai vadinasi įstatymų sistema jau veikia, jau veikia. Su įstatymais. Ten buvo teisinė valstybė, vadinkime taip. Ir mažo to, žmonės tai čia gyveno ir prieš 10 000 metų atgal. Taip, tik tai tie, kad mūsų istorija, tai va tie mentaliniai žemėlapiai, tos sampratos, labai mūsų tą istoriją sutapatina su medžiais šaknimis,
įaugusiais ne mūsų aplinkoj. Ir todėl mums labai svarbu staiga pasidaro Vatikanas, labai svarbu pasidaro kokia Maskva, labai svarbus pasidaro koks Karaliaučius. Briuselis. Kionigsbergas, atsiprašau, čia jau neteisingai per daug mūsų šaknų žodėje Karaliaučius. Jo, Briuselis tas pats. Tvanksta buvo kažkada, čia aš apie Karaliaučių. Taip, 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 taip. Tai va, prarasdami tai, mes prarandam šaknis ir tada mes tampam to kito statiniu. Ir kai žmonės nebeturi, kas juos jungia, jie staiga pradeda paliktas idėjas tos namus, kurios statė mūsų protėviai, tokie kaip Gediminas, kaip Algirdas, kaip Kestutis, kaip Kazimierą paimkim, kurį nors netgi Jogaila, Basanavičius visiškai neseni, tas pats galimai net ir Smetono kažkokius tai vizijas turėjo. Ir mes matom, kad kas 50 metų mes prarandam tą savo istoriją, kas 50 metų mums primetami vis nauji istorijos sampratos ir nauji modeliai, jeigu pasižiūrėsim. Visiškai neseniai tai dar prieš 20 metų, netgi jeigu pasižiūrėt, mes turėjom visiškai kitą istorijos sampratą su visiškai kitais geopolitiniais, kultūriniais ir kitais centrais. Šiai dienai vėl istoriją mes matom akivaizdžiai yra kuriama. Tai prieš 30 metų, tai kaip tik, na, daug maž tas metas, apie kurį ir kalbama šių paskaitų rato pavadinime. Taip. LDK 230. Tai todėl norėtųsi ir iš klausytojų gauti klausimus ir temas, kur Facebook'e, būtent tame tinklapyje 2030.ldk, gali jau užduoti klausimus, bus atskirai temos užvežtas, kur jos išliks visiems laikams, kol bent jau Facebook'as bus, ir pamažu pradėti iš tikrųjų judėti ne į praeitį. Praeitis jau tai praėjo, jau to nebepasieksim. Ir aš dažnai sakau, iš tikrųjų, mūs kūrė ne praeitis netgi, mūs kūrė ateitis. Tai, ką tu turi, kokį vaizdinį, kokį siekius turi, tai tave kūrė, o ne tai, ką tavo tėvai turi iš vienos pusės. Bet perimti tą patirtį kažkokią, kad tu nedarytumėj klaidų gal galimai, arba pagaliau suvoktumėj tas kokybės, arba tą kairos pavadinkime, iš kurio, kuris yra baltymas, lūkštas baltymas tenai ir trinys, be šitų negalima iš viso net politikos žaisti ir pradėti, todėl ir Seimo narius, ir vyriausybės narius irgi kviešiau į šitą laidą, galbūt netiesiogiai, bet pamažu įsijungti ir tą strategiją, kurią aš tai pasižiūrėsiu, mes turim labai gražią lietuvišką strategiją parašę, kuri vadinasi Lietuva 2030, Lietuva 2030. Iš kur girdėtas pavadinimas? Jo, čia dabar kaip tik patvirtino visiškai neseniai ir gerbiamas Kubilius ir gerbiamas Kirkilas, kurie bando siekti, kad Lietuva taptų siekti. Modernia, viržlė, atvira pasaulį, pasailinčia savo nacionalinį tapatumą šalimi ir panašiai. Bet, taip sakant, jeigu mes pasižiūrėsim tą pačią Ameriką, pasižiūrėsim tą pačią Rusiją, pasižiūrėsim tą patį Vatikaną, pasižiūrėsim tą patį Briuselį, pasižiūrėsim visas valstybės, kurios turi ypatingą geopolį, Japoniją tą pačią, Kiniją, jūs nustepsit, jie visi stovi ant mitų. Tai be abejo. Visos šitos valstybės stovi ant mitų, du mitų tipai, praeities ir ateities. Šiuo atveju stipriausiai yra Amerika, nes gyvenant visokių supermenų, steelmenų, batmenų ir dar kažko tai, bet tai yra varomoji jėga vaikams. Pažiūrėkime, Rusija... Kiekvienas iš jų nešioja savo širdelėje supermeną. Ja, ir kokią mitologiją kūrė mus Lietuvoje vaikus? Ir mes pamatysim, kad tasai dženderas ir dar ten kažkokie kitokie keisti žodžiai, kurie mus primetinėjim iš tikrųjų apiplėšia daugiau mūsų savitumą, nes žodis nacionalinis jau apiplėšia, nes lietuviškai tai būtų tautinis. Ir jeigu mes prarandam pačias svarbiausias ryšius su tuo medžiu, ar nereikėtų tada iš karto paimti vesti valstybinę anglų kalbą ir ką čia daug kankintis, paimti ir pasiskelbti sostinę Briuselį, naikinam vietinį Seimą, naikinam vietinę vyriausybę ir turime tą super valstybę, kurioje išnykstame kaip reiškinys. Mėly Laisvosios bangos klausytojai, jūs klausotės radio paskaitų ciklo LDK 2030. Aivaras Lileika kalbėjo apie pamatinius mintus, ant kurių pastatytos daugelis pakankamai stiprių ir galingų šio pasaulio valstybių – Amerika, Japonija, Kinija ir kitos. O kitoje šio paskaitų ciklo dalyje mes kalbėsime apie
istorinius įvykius, kurie lėmė dabartinę Lietuvos būklę, dabartinę Lietuvos padėtį. Likite su Laisvąja banga.